sukūrėme tikrai naują projektą. Tai yra nestandartinis projektas, nes paprastai vyrauja savaitės trukmės stovyklos. Mes nusprendėme būtent orientuotis į būsimus studentus, tai yra 12-tokai, 11-tokai, galbūt jaunuoliai, kurie dar neturi pasirinkimo kur jokio universiteto. Ir negaišti didelio ilgo laiko, tiesiog per 3 dienas savaitgalinėje stovykloje jiems pabandyti parodyti tai, ko gal jie ilgą laiką siekia. Tai yra pajusti, kas yra profesionalaus krepšininko režimas gyvenimas. Viena iš pagrindinių idėjų yra tai, jog Lietuva sužinotų, jog Kauno kolegija turi gilias krepšinio tradicijas ir mes norime priminti ir informuoti, jog žaidėjai, norėdami pratęsti savo karjerą, gali tikrai pas mus studijuoti ir čia jie gaus kokybiškas treniruotės. Yra pas mus 2 krepšinio komandos, viena žaidžia pirmoje studentų krepšinio lygoje. Ir būtent vat tokie renginiai, aš manau, mums gali garantuoti talentingus ir gabius studentus, kurie pasirinks Kauno kolegijos studijas. Anksčiau ir kaip ir dabar krepšinis buvo religija, tik aplinkui tik krepšinis. Vaikas stebėjo varžybas, legendinė Žalgirio auksinių laikų su CSKA kovas ir norėjosi žaisti. O taip ir gavosi šį, aš jau jaunimo rinkinsi nieko nebuvo, paprasčiausiai stengiuosi, žaidžiau, jaučiau malonumą žaisdamas ir taip viskas natūraliai išėjo. Nuo mažens aš su to krepšiniu augau kieme, atrodo visi žaidžia, net nemokėjom žaisti, bet žaisdavom tą krepšinį ir buvau vienoje sporto šakoje kitoje, tikrai visai, kad svajau krepšinį žaisti, nuvedė tėvelis į treniruotę 11, gal 12 metų ir nuo tos dienos kiekvieną dieną su krepšiniu, niekada, per nežinau kiek čia, 17-18 metų gyvenu tik krepšiniu ir nesigailiu. Nežinau, kada sugalvojau, bet jau mama nuo vaikystės sakė, kad per langą mėtydavau daiktus visokius, jau tada turbūt ir pasireiškė, kad aš būsiu krepšininkas. Šiaip vertybės tos pačios, kaip ir šeimoje, atsidavimas, pagarba vienas kitam yra tarp trenerio žaidėjų, tarp žaidėjų, tarp pusėlį, tarp tos vertybės, kurios ir dar nežinau. Man tenka dirbti su jaunesniais krepšininkais, ne tik profesionalais. Tai jeigu jaunas vaikinas yra užsibrėžęs tikslus ir psichologiškai pasiruošęs suklupti, tai jis ir pasiekė. Jeigu žaidėjas po kiekvieno pralaimėjimo per daug pergyvena, jeigu jam nesiseka ir jisai labai tą stipriai reaguoja, tai yra sunku pasiekti savo tikslą. Reikia užsibrėžus dirbti ir visus tos klūptelimus, ko greičiau atsistoti ir kilti toliau. Charakterio savybės tikrai turi būt tas toksai krepšininko kraujas, toksai kovotojo, nes jis nebūsi kovotojas, tai gali žaisti, bet labai aukštai nepakilsi ir turi visada atsiduoti visas jėgas, aikštelėje per treniruotės, tiek rinktynėse. Aišku, turi daug dirbti, kad ir fizinės savybės būtų pakankamai geras, šuolis, greitis, stiprumas ir dar tikrai labai reikalauja maksimumą aikštelėje. Geri įspūdžiai, geri treneriai suvažiavo, įdomus tikrai treniruotės. Vis tiek atrodo, tą krepšinį sportuoja jau ilgą laiką, bet vis kiekvieną treniruotę vis gali sužinoti kažko naujo ir pasisemti, ypač iš tokių trenerių. Treniruotės sunkios, daug išmokome per tokį mažą laiką. Ir tikrai, manyčiau, patobulėsim pas veiklas. Mano manimu, yra puiki proga tobulėti, susipažinti su sunkiu grafiku, profesionalaus krepšininko siekimu. Kaip ir tikėjausi, sulaukiau tikrai gerų trenerių treniruočių čia. Viskas yra labai kokybiškai, teko ir anksčiau panašiai treniruotis, tad tikrai nenuvylė ir džiaugiuosi, kad galėjau prisiminti viską, ką iki šiol buvau išmokęs su jais.